Sveikas, gražuolės atvykusios į naują mano video. Šiandieną sugrįžtu su Runway Fashion rūbų holu. Tai noriu parodyti, kiek čia lais turiu dalykėlių. Iš tikrųjų atrodo, kad labai didelė dėžė ir labai daug rūbų. Bet žinokite, čia gal tik tai keli tie rūbeliai yra. Daugies yra didelės labai. Ir norėjau su jumis iš tikrųjų pasidalinti šiandieną. Vien dėl to, kad Runway Fashion nuolaida, kuri yra vadinasi Singles Day Sale, tai visame jų puslapyje yra labai didelis nuolaidos ir rekomenduoju jums taipogi užsukti, pasižiūrėti ir šiandieną sugalvojau parodyti, kągi aš įsirinkau iš šitos akcijos, atrakcijos. Na ir šita nuolaida galioja tik tai iki lapkričio 13 dienos. Tai jeigu dar kažko tai ieškote ir norite kažką rudenį nusipirkti ar žiemai, tai labai rekomenduoju užsukti į Runway puslapį. Ir dar taipogi noriu jums palikti nuolaidos kodą čia ant ekrano ir taipogi paliksiu aprašymę tiek rūbų nuorodas, tiek nuolaidos kodą. O dabar nieko nelaukiam, keliaujam, rodau, kągi aš įsirinkau iš šito išpardavimo. Tai pirmiausia, noriu pasidalinti šitą labai graži ir tikrai labai geros kokybės puferinę striukytę, kuri, kaip matote, yra crop topinė. Aš iš tikrųjų tokios striukytės neturėjau niekada gyvenime tokios crop topinės. Ir aš labai norėjau tokio grinai, kad galėčiau užsidėti ant kažkokių tai džinsų, timpų, kur labiau matytųsi mano kojos ir figūra. Tai šita striukė labai faina, su jie tikrai yra labai šilta, nes turi kaklą gan ilgą, kaip matote, tikrai čia viską uždengia. Jaučiasi, kad pukinė, šilta, roka. Šiaip man medžiaga labai patinka irgi ir kaip atrodo ant manęs. Labai labai graži, daili ir tikrai rekomenduoju. Sudėtis, tai čia yra 100% polisteris, nežinau ar tai rašom kiekvienos etiketės, bet striukė atrodo štai šitaip, vis tiek pamatysite, kaip atrodo ant manęs ir ant modelio, bet jo, labai faina, labai graži ir žinau, kad yra netgi kelios spalvos, ne tik juoda. Toliau noriu pasidalinti turbūt mano mėgstamiausių mėgstinių dabar, šituo iš Runway. Tai čia yra tiesiog paprastas megztinis, nieko ypatingo, yra pūkas viduje, tai gal toksai biški šiltokas. Labiausiai, kas patiko, tai oversize ir spalva. Labai labai graži tokia smėlio spalva. Ir kas dar, aišku, mane nupirko labiausiai, tai šitas užrašas. Nežinau, aš pastaruoju metu iš tikro labai daug mačiau merginų su tokiais džemperiais ir tokių užrašų didelių gale. Man atrodo, aš esu mačiusi ir Pretty Little Thing, ir Behui parduotuvėje. Ir šitas iš tikrųjų net nebuvo labai brangus, tai labai rekomenduoju, jeigu kažkokio irgi labai senai jau ieškote. Yra toksai wow kažkoks super mėgstinis, bet manau, kad jeigu pasiklausyti etikečių ir plauti, kaip jie rekomenduoja, manau, kad tam mėgstiniui tikrai nieko neatsitiktų, nes aš dažniausiai taip plaunu mėgstinius su visais savo rūbais ir viską iš tikrųjų, aš net nežiūriu pagal etiketas, kaip aš turėčiau plauti tos rūbus ir tada aš kažkaip tai galvoju, nuklemba kokia šodina kokybė, bet iš tikrųjų mes dažniausiai plauname rūbus ir nežiūrime į etiketę ir neplauname, kaip yra rekomenduojama. Tai va, labai iš tikrųjų, jeigu norite išlaikyti savo rūbą, žiūrėkite į etiketę ir plaukite, kaip jie rekomenduoja. Dar noriu pasakyti šito mėgstinio sudėtis, tai yra elastanas 5% ir 95% polisterio. Ir va, sako, plauti su spalvotais rūbais ir neplauti daugiau negu 30 laipsnių. Tai va, toksai mėgstukas atrodo iš tikrųjų labai gražiai, labai patogus ir tikrai man patinka tokio dydžio oversize mėgstinį. Toliau, lemenė, tai šita jau yra, kai aš pamačiau ir kai ją išpakavau, sakiau, kad čia yra mano mėgstamiausia dabar bus ir nešiojimiausia lemenė šį rudenį. Šiaip lemenės medžiaga labai fainai, tokia švelni. Ir tas pamušalas irgi viduje yra švelnus ir šiaip man patinka šita spalva, labai labai graži. Ir jeigu aš galėčiau jums perteikti tą tokį jausmą šitos lemenės, tai jūs suprastumėt, ką aš turiu omenyje, nes kur rodžiau tą striukę tokia juoda. Nors atrodo, kad labai panaši medžiaga, šita, žinokite, yra švelnesnė. Ir, nu, nemoku pasakyti, bet labai labai faino medžiagytė. Ir stovi labai gražiai, ir jo, aš buvau netgi priderinus prie šito outfito, tai iš tikrųjų labai labai gražiai tinka. Ir atrodo, ir prie to mėgstinio, kur rodžiau, buvau priderinus. Tai labai faina lemenė ir jeigu ieškote tokios crop topinės, dailios lemenės, tikrai rekomenduoju šią ir aš pasiėmau be to dydį S. Ir ką galiu pasakyti, atitinka dydį
Yra dar tos vietos, tikrai neaptempia užsidėjus mėgstinį, jeigu jūs nešiojate 6-8, kaip aš, tai šita lemenė S dydžio jums bus kaip tik ir galėsite dar po apačiu užsidėti kažkokį tai mėgstinį ar golfytę ir tikrai turėsite dar gan vietos. Puslapyje šita striukė atrodo labai graži. Vau. Aš taip ir įsivaizdavau, kad taip pat keliaus. Vau, ta prasme, dydis biškiu atrodo gan didelis, kaip užsidėjus taip ant savęs dabar. Tai atrodo tokia milžiniška striukė, bet man patinka tokios oversized striukės. Ir šita, žinokite, ką galiu pasakyti, kad su jie žiemą bus tikrai labai šilta, nes puferinė tokia, kaip pasakyčiau, striukė viduje. Ir tada ant išorės yra tokia va medžiaga, kaip meškino, kaip matote, labai švelni medžiagytė. Gan sunkoka, ką galiu dar pasakyti. Turi tą vėlgi tokį kaklą, nežinau. Man atrodo, kad šį sezoną tokios striukės, puferinės striukės yra labai madoj. Tai manau, kad pamatysite tikrai ne vieną ir ne vienoje vietoje, bet visur. Striukė tikrai labai labai graži. Turi kišenes. Čia man iš tikro, man patinka šita detalė tokia, kad čia va tokia... Sakyčiau, žalia. Žalia, bet nu, ne per tamsiai žalia, tokia šviesi kaki spalva. Tokios va detalės, prie kišenio irgi yra. Užtrauktukas labai geras. Aišku, žiemą jau su šita striukė, tai tikrai nesušarsit. Aš nekantrauju, kada galėsiu užsidėti ir priderinti prie kažkokių tai savo rūbų. Šiaip, jo, nereali. Man labai labai patinka. Aš pato pasiėmiau dydį. Čia nerašo, noriu pasakyti, kokį dydį pasiėmiau dabar. Aš pasiėmiau dydį S. Tikras didelis meškinas. Jo, striukė nereali. Toliau, aš labai senai jau ieškau gerų juodų džinsų. Ir žinokite, aš jau užsisakiau netgi kelias poras juodų džinsų. Bet, žinokite, ką galiu pasakyti, aš dar jau nesimatavau. Tai pamatysite, kaip jie atrodys ant manęs vis tiek šone. Ir parodysiu aš jums taip, ar jie man patiko, ar nepatiko. Nes aš dar jau iš tikrųjų nespėjau matuotis, bet čia yra tokie... Sakyčiau, mom style džinsai, bet labai labai tokie bagiai, dideli, platėjančios tokie galai. Ir aš esu 1,62 m, tai man šitie džinsai yra kaip tik ilgio. Aš visada žiūriu, kaip perku, jeigu tai palyginus, tai jo, iki žemės šitie džinsai eina. Tai jeigu jūs esate aukštesnė, šitie džinsai gali būti jums per... Trumpi, aišku, visą laiką žiūrėkite, prašyme, rašo modelį, kokio dydžio užsideda tuos džinsus. Džinsai šiaip kokybė jaučiasi labai fainu, nu, tikrai tokia džinsų kokybiška ir ką galiu pasakyti, kad dar turi tokios, tokia tampresnė šita džinsų medžiaga, jinai tokia biškia dar pasitampama yra, kas man labai patinka, nes jeigu būtų per maži, tai drąsiai žinoti, kad įlysi, nes jie tampusi truputėlį, tai sudėti šitų džinsų yra... 62% kotonas ir 1% viskosės ir tada 37% polisterio. Šiaip medžiagytė labai fana, tikrai džinsiukai atrodo kokybiški, pažiūrėsim kaip jie atrodys ant manęs. Paskutinis dalykėlis, kurį aš įsirinkau iš Runway, tai yra šitie batukai. Man kas labiausiai patiko, tai galiu dabar pasakyti, spalva. Spalva tikrai labai fana, bet kokybės... Nėra. Jie tokie plastikiniai labai, kaip matote, aš galiu juos taip sulenkti. Šiaip noriu parodyti iš arčiau, kaip jie atrodo, kaip matote, va. Šiaip spalva, sakau, nereali, tas pats visas dizainas, irgi labai fainas yra. Tie raištukai, čia tokie va yra, tokios detalės auksinės. Užtrauktukas čia yra, žinoma. Nu ką, viskas kaip ir kokybiški tie batai. Detalė, tai yra čia, va, pažiūrėkite, tokios ausytės, labai labai fainos. Dydis visą laiką atitinka. Aš visą laiką pasiėmu 38, angliškas yra 5 ir man, žinokite, tinka. Tai va, tokie va batukai. Šiaip papigiai, jeigu taip užsidėti vienam sezonui, tai tikrai rekomenduoju. Bet laikyti kelis sezonus, nu nors ką aš meluoju, žinokite, tokius batus aš, pavyzdžiui, išlaikau netgi kelis sezonus. Na, bet aš turiu daug tų batų, tai aš dažniausiai neįsikandu vieną porą ir nenešioju ten kiekvieną dieną jos, tai dėl to man išlaiko tikrai ilgokai. Šiaip jo, batai fainus, pasiuvimas labai gražus, dailus, nėra jokių tenais brokų, nieko. Na, paprasti ir labai labai lengvi. Ką, tiek tų rubelių, tikiuosi, kad patiko šitas video. Būtinai pasinaudokite visais išpardavimais ir būtinai pasinaudokite nuolaidos kodų ir būtinai paspauskite laiką, prenumeruokite šitą kanalą ir susitiksime kitame mano video filmuke. Čiau!